nėra pelniusios Kaunaitės. Jų bandymas savo staitės, puikus savo laikius, perdavimas Gintariai. Naudingumo balo per susitikimą, o prieš Kauno Aisčių ekipą renka beveik. Bet čia atsikovojo sus kamuolį Šiaulietės, turėjo papildomas 14 sekundžių. Gustė Cetkauskaitė nepavejama. Turi dar 3 sekundės šiame kėlinuke. Kaktaitė improvizuoja, patirpo, taiko su kėlinio sirena Livija Kaktaitė. Čia pat LSMU sporto centre, kur atkakli dvikova, didesnė jos laiko dalį, bent 2,5 kėlinio pirmavo Šiaulių Vilmers pražanga. Ne, trečioji vis tik. Pranašumas, kurį vėl įgyja Šiauliai Vilmeršė puikiai. Šiauliečių spaudimą. 5 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Įmeta kamuolį Bambriui Kesidį Michalkų. Ir geriausias rodiklis pataikytų metimų šiame sezone yra Šiaulietėms. Baigsis atakai skirtas laikas. Vos 3 sekundės iki jo pabaigos. Brigita Rimkevičiūtė viena. Per pusę aikštės 15 sekundžių Šiauliams. Šiame ketvirtyje Paulauskaitė perima kamuolį, Gedvilė savo staitė, dar kartą išsimetimo iš išorinės linijos. Rimkevičiūtė su kamuoliu. Smartway moterų Lietuvos krepšinio lyga, esate nebejoju pripratę prie tokių rodiklių. Gintarė Mažionytė. Belieka išsimesti kamuolį iš užgalinės ir suklysta Šiaulietės. Sederevičiūtė šansas.